Artūras Zuokas parodė, kas yra pastaruoju metu išgarsėjusiose menininko Jono Meko į Lietuvą iš Amerikos siųstose dėžėse. Jose, kaip ir buvo kalbama anksčiau, daugybė žurnalų, knygų, vaizdo kasečių. Aprodyti ir savo akimis pamatyti, kas yra išgarsėjusiose dėžėse, Zuokas pakvietė visus norinčius. Atvyko ir pats sostinės administracijos direktorius, kuris dalyvavo ir paimant dėžės iš Zuokų namų, kaip pageidavo su vyru besiskirianti Agnė Zuokienė. Jie šiandien namų kieme, kur ir buvo sukviesti visi smalsuoliai, nepasirodė, tačiau trumpam išėjus į balkoną kelis kartus tarstelėjo, kad čia jos manimų vyksta cirkas. Kaip sako, ir arkliui aišku, ateini prie dėžės ir matai, kas parašyta. Jono Meko fondas, Užupė 30 Vilnius, pagaliau telefonai galės paskambinti ir paklausti. Bet kiek aš jau kalbėjau su valdybės darbuotojais, gal netgi kai kas, kurie nešiojo dėžės, gal ir šiandien ateis į šitą vakarėlį, kad jie pamatė, kad jau net tas dėžės, net tuo adresu atvyko tuo pačiu metu. Bet tai, kad buvo sukviesta žiniasklaida ir savivaldybės vadovai galvojo, kaip čia dabar atvažiavom ir tai nusprendė išvežti, o gal vis dėlto kažkas yra. Tai sakyčiau, čia buvo nuo pat pradžių truputėlį ne visai teisėtas, arba kaip aš sakau, feisbukinės teisės aktas. Pirma padarai, pasigalvoji, ką padarai. Iš nežinojimo ar čia galbūt specialiai, taip kaip jums atrodo? Aš manau, kad jie pateko į fluxus pastus, irgi toksai, žinot, fluxus labirintas. Dabar atsukus laiką pripažįstat, kad galbūt šiek tiek ar apsigavot, ar iš tikrųjų na performance netyčia nežinodami sudalyvavot? Ne, aš manau, jūs čia bandot primesti dabar tą naratyvą, jeigu kažko trūko, tai trūko galbūt įsigilinimo kažkokio, bet performance'as įvyko ir performance'as buvo, manau, kad geras. Įsimintina vasara. Bet originalus filmas, nu, neturim nereikus to laiko.